Taigi, mielosios ir mėlyjeji, matau vien tik pažįstamus veidus, tačiau suprasdamas, kad šitą reportažą iš Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos žiūrės ir tie bibliotekos ir Lietuvos istorijos instituto bičiuliai, kurie negalėjo šiandien apsilankyti čia bibliotekoje, tai atliksiu savo malonę pareigą ir pirmiausiai pasveikinsiu visus susirinkusius čia į biblioteką į vienos įstados knygos sutiktuves. Ta knyga 16 amžiuje gyvenusio ir kūrusio vilniečio poeto Vasilijaus Jackevičiaus arba Bazilijaus Jacintijaus panegirika apie Polocko sugriovimą, Polocko sugriovimo progą. Koks tai autorius, koks tai kūrinys, šiandien mums su jumis papasakos studijos ir Vasilijaus Jacintijaus šitos poemos parengėjas, žinomas jaunesnės kartos istorikas, beje, ne bet koks istorikas, o vienas iš turbūt kelių Lietuvoje, kurie tokio jauno amžiaus jau yra pelnę Lietuvos mokslo premiją. Taigi, daktaras Darius Antanavičius. O aš, šių namelių šeimininkas, Sigitas Narbutas, šiek tiek prisidėjęs prie tos knygos, talkinsiu Dariui, įsiterpdamas, paklausdamas, paaiškindamas, ar papasakodamas tuos dalykus, kurie man atrodė svarbus ir kurių Darius nepaminės. Taigi, padėkime knygos sutiktuves, žodį suteikiu pačiam Dariui. Prašau. Diena, kolegos. Aš pradėčiau netradiciškai kaip visą laiką, nes paprastai būna taip, kas prie stalo susėda į kokie du kunigai, kurie čia laiko mišęs, o tikintieji sėdi ir iš pagarbaus atstumo labai žvelgia į tas knygas, negalėdami, taip sakant, prie jų prisiliesti, tai aš paimiau vieną iš savo egzempliorių, nuplėsime jam nekaltybę ir duosime visiems pačiupinėti, pasigirėti, o gal paskui kils ir dialogas noras ir širdžiai mūsų leidėjai Mindaugui toks mielas noras, kad įsigytumėt šitą knygą, bet turėkit galvoje, kad po vieną čia neparduodama yra komplektas ir gal pasakysiu paskui, kodėl tas komplektas atsirado. Galim būtų pradėti nuo to, kad pristatome šitą knygą gana tokiu komplikuotu metu ir ne tik dėl visiems žinomų sveikatos tų aplinkybių, bet ir apskritai, reiškia, tas istorinis kontekstas dabar toks keistas pasidarė, nes, kaip jau direktorius paminėjo, mes kalbame knygas, skirta yra mūsų kaimynės, šiek tiek susijęs ne tik su mūsų, bet ir su mūsų kaimynės, komplikuotos kaimynės, Baltarusijos dabartinė istorija, nes tas miestas, kurio atgavimui skirta šita knyga, dabar yra kažkur tai daugelio žmonių vis tiek žinomas rytų Baltarusijoje. Ir jis gerai, ta knyga gana gerai, sakykime, atskleidžia, reprezentuoja tos komplikuotus santykius ir labiausiai žinoma gal ne tiek su pačia Baltarusija, bet su ta mūsų galingaja kaimynė Rusija. Mums atrodytų, kad ką bendro turi čia tas Polockas su mūsų dabartinė situacija, dabartinė istorija, bet iš tikrųjų, jeigu pažvelgtume vien geografiškai, tai pamatytume, kad tas Polockas yra nors ir nedaug, bet trupučiuk arčiau negu Klaipėda, iš esmės. Šiaip paėmus nuo Vilniaus iki Polocko yra 250 km, iki Klaipėdos, kaip žino, truputį daugiau, bet dar svarbiausia tai, kad ir, sakykime, jo Polocko reikšmė Lietuvos senosios valstybės gyvenime, ta reikšmė gerai atskleidžia vien tas dabartinės mūsų Vilniuje esančios Polocko gatvės pavadinimas, kuris neatėjo iš kažkokio, galbūt, kaip kas galėtų pagalvoti sovietmečio, o čia yra labai senas istorinis
vardas, kuris anksčiau šaltiniuose buvo vadinamas apskritai Polocko traktu, tai yra tas vieškelis, kelias ir vedantis į Polocką. Ir Polocko reikšmė senosios Lietuvos istorijoje yra ganėtinai reikšminga ir svarbi, jo labiau, kad jeigu pasižiūrėtume pirmąjį Polocko paminėjimą, tai jis, Polockas paminėtas, bus ko ne turbūt 150 metų anksčiau negu apskritai Lietuvos valstybės vardas ir nuo to laiko šiaip jau ta Polocko kunigaikštystės vadinamoji istorija iš tų rusų metraščių ganėtinai, aišku, fragmentiškai, bet vis tiek jinai gan nuosekliai žinoma nuo to laiko, nuo 1862 ar 65 metų, kaip kas įvardina pirmąjį Polocko paminėjimą. O dėl komplikuotų santykių tarp Lietuvos ir Maskvos valstybės ir ką, kuo ši knyga juos taip reprezentuoja, tą, tų santykių irgi, sakykime, taip pakankamai to priešaušrį. Tai susiję su tuo, kad dėl miesto nuolatos vyko pasistumdymai tarp Lietuvos ir Maskvos valstybės. Ir jau trumpai sakant, kad neužgaiščiau, nes kai pradėsiu kalbėti, tai direktoriai laiko nebeliks, mes mėgstam kalbėti. Tai 1563 metais, kada Polockas jau seniai nuo 14 amžiaus pradžios nuolat priklausė, be perstogės, priklausė Lietuvos didžiai kunigaikštystei, jis buvo labai nepalankiamis aplinkybėmis Maskvos caro Ivano to vadinamojo ketvirtojo, Vasilijevičiaus, Rūščio, Žiaurio, kaip jį vadina įvairiai, kariuomenės apsuptas ir po dviejų ar kelių savaičių apgulties iš esmės buvo priverstas pasiduoti. Ir tai buvo didžiulė, reiškia, geopolitinė katastrofa Lietuvos didžiai kunigaikštystei. Kodėl? Todėl, kad Polockas stovėjo į nuo seno prie Dauguvos upės, kurie vyko visą pietrytinių žemių prekybą per Dauguvą, per Rygą į vakarus. Ir, reiškia, užėmus maskvėnams tą Polocką, ta prekyba, visa ta ekonominė sankloda, kuri ten šimtmečiais buvo susikloščiusi, buvo nutraukta, nes nebegalima buvo iki Polocko, nes buvo užimtas ne tik miestas, bet ir apskritai nemaža sritis aplinkinė. Ir Polockas buvo Maskvos rankose va, tuo metu 16 metų. Reikėjo išmirti dinastijai Jogailaičių atsirasti renkamiems valdovams, kad pajudėtų reikalas norint tą svarbų miestą Lietuvos ekonomikai ir žemėms apskritai atgauti. Tai tas laikas atėjo tik tai tada, kai Lietuvos Lenkijos karaliumi ir Lietuvos didžiojo kunigaikščiu tapo Steponas Batoras, kuris ten turėjo labai didelių geopolitinių sumanymų, kurių vienas iš pirmųjų žingsnių tai buvo užsitikrinti, reiškia, ramią sieną su rytuose ir priversti Maskvėną atsisakyti tuo metu dar ir Livonijos, nes jis ten gviešėsi, kaip sakant, išėjimo į prie Baltijos jūros, nors rusų istorikai kai kurie tai neigia, kad čia tokio plano grandiozinio Maskva neturėjo, čia tiesiog kas į rankas pateko, taip ir tą ir užimdavo, bet iš esmės faktai, tai tokia teorija galima, bet antra vertus, vis tiek jos pagrindinis tikslas, akivaizdu, kad buvo, jeigu būtų pavykę į Rygą dar paimti Maskvai, tai tada būtų pradėta kalbėti, kad buvo tokia, reiškia, politika. Tai iš tikrųjų Polockas buvo atgautas 1579 metais pirmojo Stepono Batoro žygio metu. Ir vat šitam žygiui pažymėti, šitai pergalei pažymėti, tolimoje Italijoje, Padovos mieste 1580 metais ir išėjo šita knygutė, kurią jūs dabar matote. Tai, kiek aš suprantu, yra pirmas lietuvio parašytas ir išleistas spaudinys Italijoje. Iki šiol, nors Italijos universitetuose įvairiuose buvo studentų, studijuojama buvo ir bajorų, ir miestiečių, bet niekas iš jų nepaliko jokio savo ten tų studijų, mokslų ir apskritai veiklos vaisių. Tai šiaip ar taip, bet kuris tokios pirmas savo
pobūdžio reiškinys yra vertas dėmesio ir verta ties jo sustoti. Jeigu dabar kalbant trumpai apie genezę, ką čia gero nuveikėm ir su ta knyga, tai gal pasakysiu, aš iš tada ir gal pratęsiu kitas mintį, nes jeigu pradėsiu tikrai viską iškart kalbėti, tai laiko čia jam neliks ir bus labai nemalonus, nemaloni situacija. Žodžiu, tai yra tai, ką jūs turite dabar rankose, ką galite įsigyti, ką galite paskaityti, tai yra vat, šitos knygos perleidimas. Mes, žodžiu, nutaręs, pamatęs, kad toks darbas yra nepadarytas iki šiol, kad tai yra dėmesio vertas tekstas ir apskritai aplinkybės visos susijusios su nežinomu autoriumi. Aš ten parašiau tokį projektą mokslo tarybai ir nedidelį ir mes, ir kurio tikslas ir buvo tos knygos perleidimas, komentarų, tekstinių dalykinių komentarų parašymas, vertimas į lietuvių kalbą na, ir viso to publikavimas. Bet, kaip sakant, kuo gilyn į mišką, tuo daugiau medžių. Iš pradžių atrodė, viskas čia bus labai menka knygutė ir apsidirbti bus galima labai greitai, bet kaip visada tokiais atvejais kaip įlendį, tai viskas pučiasi, koncepcijos keičiasi, visokie sumanymai atsiranda nauji. Tai padarėme štai ką. Aš kai pradėjau ją rengti, mano sumanymas buvo paprastas, pirmiausia, kad aš apsiėmiau padaryti prozinį vertimą tos poemos, visos knygos, bet kurią, kadangi ją sudaro pagrindinė poema, buvo lotyniškų egzaminų parašyta 859 eilučių kūrinys, aš jį apsiėmiau konkrečiai jį tik tai prozą išversti. Ir paskui man kilo mintis, kad paklausė Gito Narbuto, ar kartais jisai neapsiimtų, bet jau tai buvo toks darbas, kaip sakant, gratis. Nes jisai nebuvo įtraukiamas į šitą visą reikalą iš pradžių. Ir mano nustebimui, kad Sigitas pasakė, kad jis ar jau dirba, ar planuoja, man atrodo, gal tarpti nevertė tuo metu, kai aš kreipiausi į jį, kad jis atliktų ir poetinį vertimą, kadangi nėra paslėpti, jam tai labai gerai sekasi, jo tie tekstai yra be galo smagiai išversti. Tai mes tą kūrinį, žodžiu, tai retas, faktiškai turbūt vos ne vienintelis dabar, pirmas toks Lietuvoje atvejis, kad mes jį paskelbėm, jo vertimas yra dviem variantais. Tai yra mano eina prozinis variantas, bet tai nereiškia, kad jis yra kažkoks pažodinis, nes to teksto, tos poemos ten išvers pažodžiui, tai yra sakant, išlaikant žodžių tvarką ir panašiai neįmanoma, ten reikia versti ją, reiškia, mintį, kas pasakyta. Nu, Sigitas visą laiką puikiai išvertė šitą knygą lietuviškų egzaminų. Iš tokių naujienų, kurių nematyti yra, kadangi šiaip ar taip čia yra mokslinis projektas, tai padariau jį tokį, kad būtų, kaip sakant, ir ciesoriai, nu, ne dievai, bet ir tautai, tai ciesoriai čia turiu galvoje mokslai. Ir aš jau kurį laiką nutariau, kad jeigu jau knygos yra lotyniškos, pagrindas tų knygų yra lotyniškas, lotynų kalba, tai nėra ko čia jomis reikia lotyniškai rašyti ir komentarus, nes kadangi daugiau tu turėsi progą, ką nors savo tą lotynų kalbos mokėjimą šiek tiek patobulinti, nes jeigu tu esi priverstas daryti, tai ir darysi, o jeigu ne, tai nedarysi. Tai žodžiu, mokslininkams iš užsienio, kad nėra jokio čia kalbos barjero, kairėje leidinio pusėje tas, kur yra pats tekstas ir komentarai yra lotyniški, dešinėje pusėje vertimas yra lietuviškas ir su lietuviškais komentarais. Dar iš tokių naujienų, aš nutariau, kadangi knygelė yra nedidelė, nutariau kreiptis į Lietuvių kalbos instituto bendradarbį Mindaugą Šinkūną, kuris ten garsėja šitų visų tokių tekstų išrankiojimų ir įvairiausių elektroninių tokių rodiklių sudarimų. Ar nebūtų galima iš viso lotyniško teksto, reiškia, visų žodžių ir visų formų parengti tokią rodiklę. Ir
buvo sumanimas didelis toksai, kad galima tai padaryti net duodant kontekstą iki ir po, bet galų gale čia su maketuotojai nusprendėm, kad čia nieko gero iš to nebus, nes tai taip išplės apimti ir taip ta knyga baisiai tada atrodys, kad priėmėm tik programą minimum, paskelbėm tik tai tą žodžių, lotyniškų žodžių indeksą be jokio konteksto. Čia irgi mokslininkams reikalas yra, jeigu jie norės susipažinti su, reiškia, tos knygos žodynų, koks yra, tai Lietuvoje toks dalykas irgi nėra iki šiol padarytas. O ta proga reikėjo parašyti įvadą tai knygai ir kadangi dirbant, kaip sakiau, kuo tolyn į mišką, tuo daugiau medžių, tas įvadas straipsnių ir visokių kitais pavidalais pūtėsi, protingi žmonės mane pradėjo protinti, kad aš nebūčiau visiškas aplius ir tą straipsnį ar įvadą padaryčiau studiją, nes čia yra tokie biurokratiniai moksliniai dalykai, kad jeigu įvadinis straipsnis yra nieko vertas, ten sudilus agrašio beveik nevertas yra. Taip yra vertinant mokslo darbus. O jeigu tu paskelbi studiją, tai ta studija yra visai kito reiškia, duodama visai kitaip, visai kiti taškai, nes mes, sakau, mokslininkai dabar esame verčiami kaip tos tarybinės karvės rekordininkės būdavo. Tik tai vietoj pieno dabar mūsų reikalauja taškų valdžiantis mokslinių įstaigų. Bet sąlyga tokiam straipsniui pavirsti į studiją yra tai, kad jis turi būti išleistas būtinai atskirų leidinį. Nes jeigu jis bus kaip įvadas vienoje knygoje, kaip įprastai, kaip būtų normaliai, tai šitaip yra ne. Tai tada ne studija, nežinia kas. Tai buvom priverstas aš tada paskelbti tas dvi knygas. Tai aš per daug ilgai nešnekėčiau, paskui gal ir pereičiau prie kitų, reiškia prie autorius, bet gal tada dar Sigitui duosiu žodelį pasakyti, kaip jis prie šitos poemos priėjo, nes jeigu sakau, aš viską pradėsiu iš eilės, tai jam laiko nebūtų. Tai ačiū. Gerą intenciją, kilnę širdį. Iš tikrųjų, tai toliais žodžiais apibūdinsiu tą padėtį, kuri susiklostė tuo metu, kai Darius paskambino ir pasiteiravo, ar kartais nesiimčiau versti Vasilijaus Jackevičiaus poemos. Keletą pastarųjų metų aš verčiu tuos mūsų lotyniškosios literatūros kūrinius, kurie man dėl kai kurių priežasčių atrodo itin svarbus ir dar į lietuvių kalbą nėra išversti, sumanęs parengti ir po kurio laiko publikuoti neolotiniškosios poezijos antologiją, kurią dabar taip darbinių pavadinimų esu praminęs Palemono šalies giesmėmis. Iš pradžių susidariau tokių svarbesnių autorių sąrašą. Vėliau ėmiau po užsienio bibliotekas ieškoti originalų, užsisakyti jų kopijas, na ir po to jau jas verčiau. Tai Vasilijus Jackevičius arba Vasilijus Hiacintijus buvo vienas iš svarbiausių šitame sąraše, vienas iš svarbiausių autorių toje Palemono šalies giesmių antologijoje. Ir prie Hiacintijaus vertimo sėdau 19 metų antrą pusę. Ir kaip tik taip viskas palankiai susiklostė tuo metu, kad ir pats Darius tais metais paskelbė du svarbius tyrimus, kuriais pristatė ir patį autorių, ir šitą jo kūrinį, visą knygą.
man labai palengvėjo pats vertimo darbas. Šiaip jau lotyniškas tekstas yra labai gražus, bet jis mirga, marga to meto realijomis, kurias didelę dalį jų darių savo straipsniuose buvo išnarpęs, todėl buvo vienas malonumas šitą knygą versti ir aš, tai yra šitą poemą versti ir aš tą padariau 19 metų regis rugpjūčio rugsėjo mėnesį. Ir maždaug tuo metu Darius paskambino, paklausė, nesiimčiau. Tai sakau, kodėlgi ne, aš jau turiu išvertęs, imk ir publikuok. Taip pat ir atsirado šita knyga, iš tikrųjų žiūrinti tai, ką mes iki šiol turime, tai aišku, turime pirmiausiai pasidžiaugti, kad ne mūdų sudarimi esame pradininkai šitos kilnios veiklos, kurios metu į mūsų kultūrą yra patenka tai, ką vertingiausia mūsų protėviai yra sukūrę. Tai gražių žodžių dera minėti ir nesiliauti tą dalyką, ir Benediktą Kazlauską, ir Eugeniją Ulčinaitę, ir Dalią Dilytę, ir Aleksandrą Bendoriūtę, ir kitus vyresnės kartos filologus. Taip pat ir jaunesnės kartos žmonės, Oną Daukšienę, Ritą Katinaitę ir daugybę kitų, kurie verčia ir skelbia savo vertimus. Tai čia vat, gražus Dariaus parengta ir išleista šita knyga atvitomis yra gražus šito darbo tesinys. Šiaip jau kuo svarbus, sakyčiau, mano akimis būtent šitas autorius ir šitas jo kūrinys. Tai žvelgiant iš literatūros istoriko pozicijų, aš, žvelgdamas iš literatūros istoriko pozicijų, aš pirmiausiai toje mūsų didžiulėje, gausioje kūrinijos įvairiomis kalbomis kraitėje dairausi tų kūrinių, kuriuos yra sukūrę lietuviai, gimę Lietuvoje arba gavę čia piliečių teises nobilituoti svetimos kilmės žmonės. Ir tos lotyniškosios Lietuvos literatūros poezijos pradžią sieju jau ne su Sovienu, ne su Janu iš Vislicos, ne su Petru Proizijomi, o su Merkeliu Giedraičiu ir Martynu Gradovskiu arba Gradausku, kurie yra paskelbę po vieną poemą. Tai yra pirmieji bandymai, bet jie yra labai svarbus kaip liudijimai, kad lietuviai ėmėsi kurti lotyniškąją poeziją. Kad ir kokie kuklus būtų, jie 1561 metus, ar čia ta data, tiksliai žinoma, nuo kurios galima pradėti mūsų Lietuvos, ne lotyniškos poezijos raidą. Labai greitai buvo pasiekta aukštumų. Man 16 amžiuje tokia aukštuma yra Jonas Radvanas ir Vasilijus Giacintijus. Tai yra labai įdomus žmonės. Abu vilniečiai, abu nekilmingi, abu iš miestiečių luomo, apie kurį dar tikiuosi šiandien dar papasakos. Ir abu puikių poezijos kūrinių autoriai. Tai vat štai trumpai aš galėčiau pasakyti tiek apie tuos dalykus. O dabar aš jau prašau Dariaus pratęsti pasakojimą ir, nu, sakysime, pasakyti tuos svarbius dalykus, kuriuos kiekvienas kultūringas šitos knygos skaitytojas turėtų pastebėti pirmiausia. Taigi, Dariau, prašau. Pagrindinis motyvas, kodėl ėmiausi šitos knygos, tai yra tojo autorystė knygos. Kas buvo knygos autorius? Nes žinot, empiriką priešinėti mes mokom visi. Dabar, pavyzdžiui, vat Sigitas paminėjo tą Pranciškų Gradauską, arba vis dėlto tiksliau jį reikės vadinti Gradovskį, nes nu, mes tai šiek tiek atlietuvinam šiuo atveju. Tai kaip tik dabar pats pabaigiau straipsnį apie tą Gradovskį. Didelį,
Apie Pranciškų. Taip, apie Pranciškų. Surinkau viską, kas yra naujo apie jį. Tai gal ir vėl tokią pačią studiją išpūsiu. Kol kas dar iki straipsnį tik tai. Tai apie jį rašyti labai lengva, nes tu žinai, kas jis toks, renki medžiagą, pumpuoji, vis krauni, ir viskas čia aišku. Žodžiu, empiriką aprašinėti mes mokam visi. Bet pažvelgti, kas yra už empirikos ribų, čia jau yra gerokai sudėtingiau. Tai yra šiuo atveju ir ta empirika, tos empirikos nebuvimas yra tai, kad mes žinom autoriaus vardą ir pavardę, kuris, kaip matote, čia va, taip save ir vadina, ne, va, šitas Bazilijus Hiacintijus. Bet mes nežinome, kosgi žmogus slėpėsi po juo. Visiškai yra neaišku. Na ir matom, kad dar jis pas save vadina Vilniečiu. Knygelė yra kukli, taip prasideda poemos pradžioje. Pradžioje yra dedikacija Radvilui Rudajam. Problema buvo ta, kad norėjosi pabandyti įspėti, surasti, su kokia socialinė grupė ir apskritai su kokiu žmogum būtų galima sieti šitą Bazilijų Hiacintijų. Tai ką istorikas tokiu atveju daro? Jis pirmiausia bando surinkti tai, ką apskritai, kas šaltiniuose yra apie žmogų, kuris taip ir vadina save, Bazilijus Hiacintijus. Ir čia turiu pasakyti labai liūdną naujieną jums, nes tai, ką mes apie jį žinom, tai, kas yra šaltiniuose paminėta kaip Bazilijus Hiacintijus, apima 4 metus. Tai yra, tiksliai žinome, kad 1579 metais jisai atvažiavo, tai čia žodžiu, parodysiu tą gan unikalų, nu kaip unikalų, jis tiesiog čia iš originalo padarytas, tuo Polocko apgulties planą iš 1580 metų Romoje išėjusio tokio atlaso, čia iš originalo jisai yra. Žinome apie autorių tai, kad 4-5 faktus, kad 1579 metais Liepos 1 jis jau yra Padovos universitete, kad 1580 va, ten pat išleidžia knygutę, turėjo išeiti maždaug iki balandžio pabaigoje, gegužės pradžioje maždaug ta knyga. Žinom, kad jis va, rašo, jog tam, kad parašytų, sukurtų tą kūrinį, jis turėjo atidėti savo medicinos studijas ten Padovos universitete. Vėliau mes žinome, kad jisai persikėlė į Bolonijos universitetą, tai vyksta 1500, kada jis atvyksta, aš nežinau, nes duomenų nėra, tik tikrai žinom, kad jis ten tampa medicinos ir filosofijos daktaru. Tai vyksta ten 1582 metų birželio 19 dieną. Iš unikaliausių dalykų, kurie tiesa buvo, vienas buvo dalykas žinomas, tai yra tai, kad Bolonijos universitete kažkada buvo net du jo herbai, kas yra ypatingai retas ikonografinis dalykas, nes apie lietuvių studentus, ar bajorus, ar miestiečius mes žinome tik iš jų įrašų tose studentų sąrašuose vadinamosiose matrikulose. O aiškėja, kad Bolonijos universitete buvo net du herbai. Va čia šitas nespalvotas herbas yra iš Zenono Blino straipsnio paskelbto Romuvoje dar 1932 metais. Tas Zenonas Blinas buvo labai įdomi persona, jisgi buvo toksai itališkojo fašizmo toks gerbėjas centrinės į Italiją išvažiavęs mūsų ambasadoje ir Romuvoje paskelbė tokį straipsnį apie lietuvių studentus. Man Edmundas Rimša nurodė, aš pavyzdžiui, neturiu tiek laiko ir galimybių, kad būčiau žinojęs tokį dalyką, jis man nurodė. Ir aš iš pradžių nesupratau, kad tai yra du skirtingi, nesigilindamas labai, du skirtingi herbai, bet šitas nespalvotas herbas buvo toje vietoje, kuri per antro pasaulinio karo sugriovimus, nes kai, žodžiu, Amerika ten vadovama Italija bombardavo, tai ten kai kas sugriuvo to Bolonijos universitete ar gimnazija. Toje vietoje, kur buvo tasai nespalvotas herbas, va ten yra neatkurti herbai. O tas pastatas, senasis Bolonijos universiteto pastatas unikalus tuo, kad visos tos sienos nusėtos tokiais ir panašiais herbais.
Tai yra, jie ten turi 6000 herbų, tai įsivaizduokit, koks ten paminklas yra. Tie herbai yra seniai žinomi, dabar yra išleista prieš kokį 10 metų ir specialus jų katalogas, be galo matyt brangus, kad aš šiaip įdomų modelį pasižiūrėjau, Europoje nėra jo niekur, jokioje bibliotekoje netartimiausia, sakykime, Lenkijai, Latvijai, Estijai, negalėjo gauti Rusijai, pasižiūrėjom, ten matyt baisiai brangininkas, net Italijoje ne visi turi, aš norėjau kolegų paprašyti Romoje, kad gal man jie ten ką padarytų, tai turėjau įdinį kreiptis, kuris ten vėl užsakinėjo kažkaip tai tą knygą, bet jinai dabar internete, bazė internete yra. O antrasis herbas, kurį vat, matot spalvotas, tai jisai yra, reiškia, tų senų, kaip anksčiau buvo vadinamas Bolonijos universitetas, iš tikrųjų ten buvo du universitetai, buvo Teisės universitetas ir tų laisvųjų menų universitetas, į kurį įėjo vat, šitie filosofija ir medicina. Tai tas išlikęs herbas, jisai yra tokiame, reiškia, vestibiulėje, kuris taip ir vadinasi, tai galų gale, kadangi visa šita zaraza prasidėjusi, neleido net tą Boloniją nuvažiuoti, tai teko man kreiptis į tą universitetą, į biblioteką, ačiū, jūs matote autentišką jo vietą, kur jisai yra, čia herbas, kaip matot, va čia yra. Tai va, tas dalykas, reiškia, vestibiulį ten yra, matot, kad ten kažkokia patalpėlė yra, matyt, sąžių, ar tas įėjimas tikrina, ar ką. Tai va tiek ir galiu pasakyti, nes taip susiklostė situacija, kad aš pat savo kinto herbo nemačiau. Žinome va, dar vieną faktą, kad jisai paskelbė eilėraštį išspausdinta Stilkovskio kronikoje 1582 metais, o kada parašė tą eilėraštį, yra kitas klausimas, aš nekvarčiančiu jums galvoju, ten studijai maždaug svarstau, manau, kad jis anksčiau buvo parašytas. Ir štai turime net ir tokį dalyką, ar ne, kad jo rankos pavyzdys, čia yra jo autografas, tai yra jis ant vienos knygos, kuri dabar yra Lenkijoje Kudniko bibliotekoje, tarp kitko išliko tos knygos 9 egzemplioriai net, kai tokia knygutė, tai yra labai daug, Lietuvoje jas dėja neturim nei vieną, bet 3 yra Italijoje, 3 Lenkijoje ir po vieną yra Vengrijoje, Rusijoje ir Švedijoje. Tai čia yra, reiškia, jo rankos pavyzdys, jis dovanojo savo tą knygutę vienam žymiam Krokuvos vaistininkui, ten Zeimanas, jo pavadė Zeimanas įvairiai. Ir vat, kaip mes esame suspausti, šitas pavyzdys gerai jums byloja, kaip mes esam suveršti ir reakplėmis, net ir turėdami tokį, vat, kaip ir neblogą pavyzdį, pasakyti ką nors daugiau. Nes štai pasižiūrėkit, jeigu jis būtų parašęs, kad dovanoja, įrašęs datą, kad dovanoja, mes jau turėtume nemažą užsikabinimą, iki kiek jis bent gyveno. Nu, būtų aišku kažkas. O dabar, kaip man čia parašyta paprastai, kad tokiam šauniam tam vyrui, miestiečiui, reiškia, Zeimanui autorius padovanoja. Nežinom daugiau apie jį, bet nieko. Tai yra paskutiniai faktai. Bolonijoje 82 metais apsigina doktoratą, tais pačiais metais jis išeina, tas vietoks menkas ir raštukas jo Sikorskio kronikoje ir viskas. Ir viskas, ir mes nieko daugiau apie jį nežinom. Tai labiau nuskriaustas gal yra tik tai Radvanas, ar nesigitai? Apie kurį mes iš vis žinom tik tai tiek, kiek knygose randame, taip? Ir ar per tą laiką, kada paskelbėt raštus, ar atsirado nors viena žinutė apie jį kokią nors. Tai va, ir dabar buvo didžioji problema, tai su kokiu asmeniu pabandyti jį susieti. Žodis Vilnensis rodo, kad jis turėjo būti iš Vilniaus. Bet man Daraivas Ragauskas tokia davė tokį, reiškia, kaip ir pastabą, kad tai nebūtinai žodis Vilnensis reiškia, kad žmogus buvo miestietis. Jinai iš esmės yra teisinga iš tikrųjų. Bet problema čia buvo tokia, kad aš svarčiau taip, kad jeigu aš pasirinksiu ieškoti žmonių iš bajorijų, matot, su kokiu sluoksniu sieti iš tikrųjų visi reiškia, faktai, byloja ir už tą kandidatą, kad tu ieškotum tarp miestiečių ir galima ieškoti ir iš tų kilmingųjų bajorų lomų. Nes, pavyzdžiui, herbas, jeigu atkreipsi dėmesį, čia yra tokia perkirsta strėlė, tai reiškia, matot, pusmenuliais į šalia tos strėlės. Edmonas Rimšai sako ir rašo, kad jisai, pati strėlė, jinai labai buvo mėgstama ir tų, ir miestiečių, ir bajorų. Reiškia, čia viską lemia tie visi, reiškia, antriniai ženklai, tas perkirtimas, tie mėnuliai, niekas to herbo tokio daugiau nėra užfiksavęs, negalima nieko mes pasakyti, čia gali svarstyti ir taip, ir taip. Aš tai paprasčiausiai padariau tokį, man svarčiau taip.
Kad jeigu autorius taip įkyriai save vadina vilniečiu, visuose dokumentuose, kiek jisai taip apie save kalba, jis visur kalba vilnietis. Turėtų jis būti iš miestiečių, veikiau ieškoti jį tarp miestiečių, dėl to, kad jeigu žmogus būtų iš kilmingųjų sluoksnio, yra didesnė tikimybė daugiau ką nors apie jį rasti, kad užsikabinimas būtų likę apie jį daugiau žinių kituose šaltiniuose. Lygiai kaip tas Vatarodvano atvejis yra, ar ne? O, pavyzdžiui, Gradovskio va šito, tai kadangi jis buvo gan iš turtingų žemaičių bajorų giminės, tai žemės ir pilies teismų knygose ten dešimtimis yra jo žinių, kurios tarp kitko apie jį kaip apie kurį absoliučiai, kaip suprantat, nieko nepasako. Bet pats faktas, apie jį galima labai daug pririnkti, pririnkau. O apie Radvaną, apie tą Hecintį nieko negalima pasakyti. Tai aš pabandžiau taip, mano tokia buvo idėja, kad jeigu jisai buvo miestietis, reikia, tarp kokio sluoksnio miestiečių galima ieškoti tokio žmogus. Tikimybė, kad jis būtų iš miesto apačių, reiškia paprasčiausio matininkų, ten kokių nors mėsininkų ir panašių, ar stalių ir panašių, maža tikimybė, nes tai nebuvo patys turtingiausi miestiečiai. Jeigu jau žmogus galėjo studijuoti užsienyje, o tam, kad studijuotų užsienyje, turėjo gauti ir pradinį išsilavinimą atitinkamą, tai galėjo sau leisti tik tai aukščiausio miestietijos sluoksnio to vadinamojo valdančio elito nariai. Ir aš pagalvojau, čia jau ne mano nuopelnas, kai pradėjau rašyti tą studiją, paaiškėjo, kad jau iki manęs šis tas yra padaryta, na čia eita buvo paprasčiausiai, labiausiai suprantamų filologinių kelių. Tai yra, buvo manoma, neturint jokio kito užsikabinimo, kas yra Hiacintijus pavardė. Tasai priesaga I, kuri galbūt Hiacintijus, žinote, graikišką žodį, lotynišką Hiacintus, ar ne, čia Hiacintas lietuviškai, gėlė, akmuo, bet ta raidelė I nurodo į patroniminę, tai yra tėvo vardinę formą. Tai vat, kadangi slavų kalbose Hiacintas, tas žodis yra, jo forma pavardės yra Jacek, o čia yra tėvo vardinė forma, tai įvairiai buvo svarstama. Ir vienas lenkų filologas, ten garsus emigracijoje dirbęs toksai Richardas Levanskis, pats pasiūlė pirmas, kad čia galbūt, jis tiesiog spėjo ir parašė, čia, kad to žmogus galbūt pavardė yra Jacina Jacevič. Aš tik paskui jau parašęs pamačiau, kad iki manęs ir Sigitas. Ir va, irgi to pačiu savarankiškai, kuris nežinojo šitų jo darbų. Teisybė? Mums yra žinoma šventasis Jackus. Ne, aš apie Levanskį. O lotyniškuose raštuose šventasis Jackus pristatomas Hiacintu. Tai sąsoja yra labai aiškiai, čia man atrodė. Ja, tai va, aš jums sakau, čia va, geras įrodymas, kaip du savarankiškai, va, kai ginčiasi kartais mokslininkai atradimą, reiškia, savarankiškai padaro ir kuris ten pirmas. Tai iš tikrųjų, reiškia, tas Levanskis tą idėją pirmas paskelbė, Sigitas, sakau, jo Levanskis kalbėjo apie Jaciną, Jacevičius, Sigitas apie Jackevičius, kas yra logiškiau, ar ne? Ir šiandien, tai aš man tada beliko tik tai pabandyti surasti tarp miestiečių žmogų, kuris ar yra apskritai galėtų dar valdančioje, reiškia, miestiečių aukščiausios sluoksnio narių, galėtų būti tokia pavardė. Ir čia tiesiog laimė nusišypsojo, kad pasirodė yra toks žmogus. Jo, nesakau, kad jo, reiškia, buvo toks Fiodoras Jackevičius. Jackevičius, mes sakytume lietuviškai, Jackevičius. Ir jisai buvo Vilniaus miesto burmistras. Ir aš pabandžiau tada jį tą visą teoriją išvystyti, kad jis galėjo būti, reiškia, šitas Hiacintijus galėjo būti šito Jackevičiaus, Fiodoro Jackevičiaus ar Jackevičiaus sūnus. Problema čia yra tokia, kad man nepavyko įrodymų surasti geležinių, kad jis apskritai, įrodymų, kad būtų jisai sūnus. Dėl to, kad aš suradau, ar tik priejau, jisai žmona turėjo faktą, buvo vaikų turėjo, bet nei vardų niekas nieko nežino. Arčiausias ir istorikų mėgiamiausias būdas, kaip tokią teoriją patikrinti, yra, jeigu pavyktų rasti du herbus, kurių vienas priklauso tėvui, o kitas priklauso sūnui. Tai sakykime, jeigu čia teisybę teisingai nukeliu,
sūnaus herbą turim, reikėjo rasti tėvo herbą. Ir tėvo herbas buvo prispaustas prie paties garsiausio ar vienas iš garsiausio mūsų senosios istorijos dokumentų Liublino akto, nes tėvas, tas Fiodoras Jackovičius, kaip Vilniaus miesto atstovas, pasirašė ir prispaudė tą antspaudą prie garsiojo Liublino akto, kurio lietuviškas egzempliorius yra išlikęs ir dabar saugomas Varšuvos tam senojo akto archyve. Ir čia, kaip sakoma, yra mūsų visos istorijos nedalė. Tas dokumentas geriausiai yra žinomas, visi ten spaudai neseniai buvo ir paskelbti, bet Jackovičiaus, to Fiodoro Jackovičiaus antspaudas yra tokios būklės, jis yra tiesiog kaip ir ištekėjęs. Nėra įmanoma absoliučiai jokiais būdais pamatyti, ne tai kad pamatyti, nu, nėra šantų, ten tiesiog dryžė tik vaško belikusi. Taip sakome, heraldinės figūros patikrinti negalime, nes jeigu būtų heraldinė figūra ta pati, strėlė reiškia su tais pusmėnaliais ta pati, tai beveik 99% kad čia einam teisingų keliu. Dabar to patikrinti negalime. Dabar kitas daiktas, reiškia, jeigu bandytume ieškoti to žmogaus, tai aš, žodžiu, išdėstiau teoriją, kuri galės būti dabar, reiškia, kritikuojama ir jeigu kas norės, turės kitą kokią nors alternatyvę teoriją pagrįsti, galės tą padaryti lengvai. Antras variantas, jeigu ieškotume to žmogaus tarp bajoriškos kilmės asmenų, mes tada į tokias džiunglės įpuolam, kad neaišku, kur ir nuo ko pradėta, ne? Nes tų Jacka, pavardė buvo Jackus, reiškia, nu, vardas populiarus, tai sūnus vis, kadangi viskas eidavo patroniminė tėvo vardinė kryptimi, jeigu šitas tėvas Jackus, tai sūnus Jackevičius, Jackovičius. Tai tų Jackevičių, Jackovičių, kiekvienam pavietė po kelias šeimas ten ir giminės buvo bandyti, o koks dar jų ryšys yra, tarkim, su Vilniumi, jeigu vat, Vilniaus pavietė, tai be galo būtų sunku ką nors surasti. Tai čia kas norės savo alternatyvę teoriją iškelti ir ieškoti tarp kilmingųjų, galės tą padaryti. Tai turbūt vat, pagrindinis dalykas, dėl ko buvo verta imtis šios knygos. Nesakau, jeigu autorius yra visiškai aiškus, tai gali daugiau daugiausia parašyti straipsnį ir viskas, o pabandyti užkabinti tą už empirikos esančią sritį yra be galo sunku. O pratęsant Sigito atmintį dėl to kūrinio meniškumo, tai mane labiausiai aišku svarbiausias dalykas, kurį jis, toksai kaip sakant, visiška višnelė ant torto, tai yra ne pati poema, bet tai, kas buvo paskutinėje pabaigoje paskelbta. Todėl, kad po poemos jis dar parašė penkias epigramas, iš kurių paskutinė buvo va štai tokia. Čia yra originalas jo eilėraštis Paršių vėžys, kur čia yra paslaptis ir jūsų kvietime į šitą renginį, kur buvo cituojamo šitos eilutės, tai yra paimtos iš papildomo to paties autoriaus, reiškia paaiškinimo eilėraščio, kaip reikia perskaityti šitą eilėraštį. Kaip matote, jis yra be jokių skrybo ženklų, be nieko. Ir čia yra ypatingas poetinis šedevras, kurį reikia skaityti taip, dėl to jis ir pavadintas vėžiu, kad tu jį gali skaityti tradiciniu būdu ir tu gali skaityti žydiškai, atbulai. Ir neturi, bet privalai skaityti va šitaip žodžius dėliodamas ir tau niekaip nepakeisdamas nei vieno žodžio ir tau išeis visiškai kita prasmė. Sudėtingumas šito, tai yra artificiozinės poezijos variantas, reiškia vienas iš tų tokių pavyzdžių, be galo sudėtingas dėl to, kad tai yra, reiškia, tai yra distichas, hegzametro ir pentametro eilutės, ir kurios, ir tu jas taip turi sudėti, kad ir skaitant atbulai, nebūtų pažeista eilėdara, čia yra tiesiog baisus dalykas, norint tokį daiktą parašyti. Tai aš išverčiau tik čia jo, reiškia, proziškai, kasgi čia yra. Kasgi čia yra, čia, kaip sakant, mūsų politikos dešiniai srovinį tiesiog medutis ant širdies. Kitaip sakant, kai skaitai, čia yra tokia tam tikra poetinis pamfletas patyčia prieš tą Joną, tą Ivaną IV. Jeigu tu tą eilėraštį skaitai, normaliu būdu, tai kaip taip sakant, jam yra jo pagiraja. Koks tu reiškia, šauni kilmė,
taip toliau. Ne paskutiniai maskvienė garbės žymenys, tu pasižymi puikumu, ne barbarybė. Tau būdingas šventas teisingumas, kitaip sakant, čia ironija ir patyčios yra. Teisingumas ir neblogiausiai įstatymų pažeidimai, bet teisumas ir žodžio pažadų laikymas. Nepatiko tau klasta bjauri ir tavo širdis, čia arba sumanimai, reiškia, visu, kaip variantas, kad būtų jums aiškiau, apie ką kalba. Reiškia. O tikroji, reiškia, autoriaus mintis, ką jis nori pasakyti, reiškia, atsiskleidžia, kai tu sklaitai atbulai, nes, aišku, lietuvis negalėjo taip apie Maskvėną parašyti, žinant visą politinį kontekstą. Tai iš tikroji, reiškia, to eilėraščio prasmė atsiskleidžia, kai tu skaitai atbulai. Iš tikrųjų, kaip sakant, ji linki jam, kaip sakant, trumpai, kuo greičiau nusibaigti. Aš tik pabandžiau tą parašyti, bandydamas tos žodžius proziškai ir sudėlioti irgi tą, laikytis tos atbulinės tvarkos, bet tai neperteikė viso to šedevro, kuris yra originalų būdu. Tai vat, Sigitai, būtų uždavinys pabandyti šitokį dalykėlį lietuviškų distichų padaryti. O tai būtų. Kietas riešutėlis. Ne, bet įsivaizduokit, tai padaryti latiniškai, tai tas gali suprasti, kas latiniškai moka. Čia yra baisu, čia yra tokio neįtikėtino meistriškumo šedevras, kad aš sakau, kad mažai kas 16 amžiai galės jo lygintis Lietuvos kontekste. Tai va, nes matot, va, kokia iš tikrųjų jo eilėraščio prasmė nukreipia prieš tą Ivaną tą ketvirtąjį, kad reiškia, deivės, lemties deivės metus verpia greitai, lai Nestoro amžiaus nesulaukė Maskvėnė tavo valdžia. Ne tai, kad tu ilgiau ten, nu, iš esmės tai trupučiuką ir taip tiesiog sutapo, kad atspėjo, greitai jis ir mirė. Nu ir patys jums parašyta viskas. Viskas turėtų būti aišku. Žodžiu, pagrindinė šito mūsų knygos ir studijos, sakyčiau, prasmė ir yra tai, kad mes matome, kokie žmonės atėjo tuo metu į kultūrą. Ir labai gaila, kad man regis, kad tai, kad jie taip be pėdsako greitai išnyko, tiek Radvanas, tiek šitas Hecintijus, byloja, kad tiesiog jos irgi ištiko žmogiška nelemtis, man toks įspūdis, kad jie tiesiog taip susiklosčius, jie greitai turbūt mirė, kaip Radvanas 92 paskelbė, jau ar ne, jo eilėraščiai kaip. Iš esmės, tu nuo kada pirmą eilėraštį paskelbė? 82 rapigėta. Ar ne antrai? Palauk, 82 pirmas eilėraštį, 92 rapigėta ir viskas, į dešimtmetį. Nu, tai va, tai, bet kol tos eilėraštis skelbėjo kaip ir taip šiek tiek nusekliai, kas keli metai taip ir buvo. Bet kai tik po Radvilijadas viskas, nu, absoliučiai jokių žinių, tai lygiai taip pat su šituo asmeniu. Reiškia, 80-ais poema Italijoje paskelbė, 82-ais dar žinom, kad buvo gyvas ir paskui viskas baigėsi. Tai sunku ką nors spėsti, bet man toks įtarimas, kad jie tiesiog greitai po to abudu mirė. O tai dažnai atsitinka su talentingai žmonėm. Gal ir neteisingai aš mąstau. Bet tai tokios mano mintys. Ačiū išdėmės.